žiūrėk, žiūrėk, jau įdu. A, tu naujo draugo. Žiūrėk, naujas draugas jau. O mes dabar, žinot, kur važiuojam su vaikais? Važiuojam iki platelių, man reikia pafotografuoti, o jie prie ežerą išsimaudys. Ir pasiruošę dėl maudymos visą valandą važiuoti. Aš kol fotografuoju čia, dirbu, žiūrėkit, hebra vaikšto aplink teritoriją. Mes labai fainoj vietoje esam, maudutis vadinasi. O čia, va, matot, mūsų mergytės dekoruoja. Gražu. Dar parodysiu jums salę gražią. Žiūrėkit, kokia graži salė. Čia yra maudučio salė. Ir va, panas padarė jau dekorą. O čia desertų stalas ir liko tik tai sulaukti desertų dabar. Davai, bėgom, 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 dabar į platelių ežerą važiuojam maudytis. Mes prie platelių ežero, dabar beliko tik surasti tą viečikę, kur ten reikia maudytis. Pažiūrėkit, kaip čia visko vyksta. Fainė, ne? Jau Rokas narta. Kaipas. Dabar apsisuksiu greit, kiek žmonių pamatysit. Vandenuko švarumas. Aš noriu, aš nepiimsiu. Kaipas. Atrodo vasara. Svarbu dabar telefoną neišmesti, ne į vandenį. Tai manęs jokiuose pležuose žiniai nėra visai. Nu, ką tu pagavai? Mani. Na, radau. Ir kur čia rado? Vandenį. Gerai. Rado kavinį. O mes čia esam kukūdroj. Tikiuosi labai skaniai pavalgysim. Viskas būtų labai nice, nu, bet laukiam 30 minučių dešrelių, o mums dar net netėjo. Ar ne? Nu, bent ar skanu? Gerai. Nu, porcijos labai stipriai sumažėjo, pažiūrėkit. Va čia aš tiek atsikandau sprandinę, va toks, va. Toks jausmas pusė, viskas per pusę. Gabaliukas. O, bent karka, tai tikrai didelė, ačiū Dievai. Pėkutė, mano mažytė. Жалуйся, жалуйся, уходила без тебя, как это так? Ну, пирком Рокой попита. Рокас лаймингас, мама пикта. Todėl, kad dabar visokias nesąmonės pardavinėja ir vaikams žiauriai reikia. Nu, dabar turėk omeny, kad su šitu popitu žaisi vietoj PlayStation. Labai jau norėjai. Aš daug ilgai žaisiu. Gerai, aš pažiūrėsim, kiek ilgai jisai žaisi. Gerai, ir šitą aš noriu nusipirkti. Parodyk tėti, ką tu pirki. Ai, va šitas va. Okay. Ir žinokit, čia yra šitoj parduotuvėj. Šitoj parduotuvėj yra viskas pigiau, nei candy popo. Ir gavau iš tų saldainius. Žinokit, kokie skanus, kaip man jie patinka. Aišku, jie biški brangus tokiam kiekiai, bet čiauriai skanus. Nėra per daug saldus. Čia mango. Ir kaip želatinas su kažkuo, tai želatinas su sausainė, ne? Nu, skanu, ne? Ir nėra labai saldus, bet tikrai kažkokie labai skanus. Ir tu daryt tatuiruotę. O nereikia pašlapinti iš karto? Čia šitą atidaryt. Gerai, pridėk ir jaučiu palauko, nereikia. Palaikinti, na, sušildyti. Gerai, tai tau. Gerai, tai. Dar pabandėm. Pašildyti.
per vakarą gavus nors kiek. Nu gerai, nors šiokia tokia tatuškė. Čia turėjo mašiną. Išvažiavom šiandien į parduotuvę ir pirmą, ką Rokas pamatė, tai popitus. Ir kaip jums atrodo, kokia buvo šiandien diena? Mama, nupirk popitų, mama, plys popitų, mama, popitai. Labas. Mes, žiūrėkit, kiek mūsų daug, atvarėm dar picos pavalgyti. Pažiūrėkit, kas čia bando pauostyti. Sakyk, ką jūs čia darote, žmonės gerie, aš išprotėsiu nuo to kvapo. Varikučių yra vandenukas. Netilpom prie vieną stalą. Nepamistylis za nim stalom. Pas mus prasidėjo didysis atsinaujinimas, kad kitais metais ir tvoros dažyti nereikės. Va, žiūrėkit, va kokia. Ane? Ir va jau kaip sutvarkiau. Nu viskas, nice. Eik tu savo. Rikiu. Neįdomu tam Rikiu, viskas, jisai paleistas ir kad tas robotas mūsų važinėja, jam neįdomu. O užtat žiūrėkit, kaip aš dažau tvorelę, va čia va kampas nedadažytas. O jau kaip gražiai. Rikiu, žiūrėk, robotas. Žiūrėk, jau įdomu. A, tu naujo draugo. Žiūrėk, naujas draugas jam. Šuniukai naujas draugas. Žiūrėkit, vaikų vakarėlis, mes išsinešėm stalą, o jie pasidarė savo va šitai. Kaifas. Kokios picos? Oi, Rikis dabar mielai picos paragaus, ane? Atvarėm su Rikiu į mūsų mylimą kirpyklą. Neįsivizduoju, kur kitur kirpti Rikį. Ir pas mane šiandien bus didysis šopingas. Visiems mano gyvūnėlėm, mano ir močiutės gyvūnėlėm. Va, man reikės va šitos va gertuvės, aš pasiimsiu, žinokit, kokia jinai nereali. Šuniukui, čia įpili vandenį ir duodi va taip atidarai palakti, o jei lieka vanduo, gali supilti atgal vasarai, mašinai laikyti. Kosmosiukas šitas daiktas. Dabar bus didysis Rikio šopingas Rikiui ir parodysiu, kokį maistą ir ką perku balta kailiui. Ir ką darau, kad nebėgtų akytės. Bent jau man, perkant tokį maistą, nebėga akytės. Tai va, žiūrėkit, ką dabar pirksim. Nu, keliaujam, kur mūsų tas mažylis apkirptas ir šopingas. Skaniukai. Va, kokius aš imu skaniukus. Tai parodysiu, va, Rikio patys mylimiausi šitie skaniukai. Imam tris. Nes akcijikė. Sakykit, o čia šitie nauji, ar ne, kur sakė, kažkokius funkcionalius padarė balta kailiama? Jo, šitie yra nauji. Tai su žuvytė. Aha, jo, su žuvytė. Su žuvytė viena? Nu, pabandysim, pažiūrėsim. Du perka, dabar yra trečias nemokamas. O žiūrėkit, aš jau tris pasiėmiau. Tai čia, tai tada kaip? Tada trys, o ta tada vėl reikia, vėl trys, kad būtų. A, žiūrėkit. Labas, oi, tu grožė. Nu, matot, koks jis gražus po kirpyklas. Va. Oi, tu jau myli visus ir kirpėjai visus myli. Nu, pažiūrėkit, koks gražus. Dėkuoti, koks tu gražus. Matot, kaip atrodo po kirpyklas. Eik tu savo. Bet jie skirtingi, aš taip suprantu. Šitie vienodi, šitie kitoks. Šitas kitoks. Arba galiu tiesiog dar kažkokį kitą paimti, ar ne? Nes aš žinau, kad šitą tai jisai labai mėgsta man. Gerai. Tada dar šitą. Dantukam tokie. Dantukam, nu gerai. Nu tai va, gerai. Taip, mums reikia Foresto antkaklio. Čia odžiukui bus. Yra, ne? Gerai. Parodykit. Žiūrėkit, mano Rikis kasininkų dirba. Rikį. Gerai, šitą įmam. Gertuvę parodysiu taip man, bet šitos gertuvės reikia. Gertuvė kosmosas. Nereali. Parodysiu, kaip jinai veikia. Vasarai. Nes čia tu vandenukas supili, vat šičia lakas šuniukas.
Ir jeigu lieka vandenuko paspaudinį, jisai subėga atgal. Nereikia išpilti ir taupai vandenį. Pasta, papildas katinukui, kad neslinktų plaukai. Ir tada dar maisto katinukui. Tokie su omega 3. Čia yra ir kad tavas... Kad gumuliukai, ne? Kad... Jo, tai ten jie prisilaižo ir paskui tai pamatyti. Tai tada maistelis, kuris yra su žuvim kokia nors. O senas ar jaunas? 3-4 metai maksimum. 4 metai. O sterilizuotas ar ne? Taip. Tai šitą tada siūlyčiau. Va šitą, ne? Ką? Jo, sterilizuoto mainot su tuo lašišiu įsilgum, tai tikrai. Gerai. Einam su Rikiu rinktis jam žaislų. Rikė, dabar tu pats rinksi savo žaislų. O Jėzau, saky, kiek čia žaislų? Kiek čia žaislų? Kokį mes tavo žaisliuką imsim, ką? Nes jis viską sugriaužia. Žiūrėkit, kokių naujų. Saky, kaip man patinka. Nu, imam. Reikia imam va tokį žaislą tau. Nu va, dar ir tokių žaislų pasiimkim. Nu žinokit, pykstu ant savęs. Esu taip nusikalusi ir užsiknysusi su viskuo, kad... Ir vyrui pasakiau, kad reikia vaiką iš stovyklos paimti. Ir mamai pasakiau. Mamai pasakiau vakar ir visai neatsimenu, kad pasakiau. Vyrui pasakiau šiandien. Ir abu nuvažiavo paimti į kitą miesto galą vaiką iš stovyklos. Nu va, mama liko be vaiko, prasilenkė 5 minutės. Pati nervuojuosi, bet nu, yra kaip yra, va taip, kada apsikrauni darbais, tai visiškai buitekas tau nebetelpa tavo galvoj. Tavim su Rikiu kirpyklai. Kikos kirpyklai. Nu, kikos kirpyklai ir vienas žmogus sako, kur čia taip gražiai kerpa šitų šuniukų, sukau, tai čia pat ir kerpa. Ir iškart gavo klientą. Nu, pažiūrėkit. Tau karšta, karšta. Nu, gerai, gerai, užteks jums čia grožio. Čia šuniuko gertuvė, žiūrėk. Va čia yra užrakinta. Uždarai ir... Užrakinta. Atrakinam, paspaudžiam, įbėga vandenukas, duodam šuniukui lakti, bet jis dar nežino, kas tai yra. Ateisi ir reikia palakti. Čia skaniuk... Oi, šunuolis. Pa, pa, pa. Oi, š... Žiūrėk. Palaka. Ir to, ko neišla... Palauk, rakutė. Ir to, ko šuniukas neišlako, taip pas mus būna, kad aš įpilu per daug vandens ir jisai visko neišlaka. Žiūrėk, kaip ir viską išlakas. Norėkuoti. Na, tai galima suspausti. Žiūrėkit, dar įpilam. Nes čia vasara. Jis dar išsisiuos. Nu va, tarkim, įpyliau aš per daug vandens, jisai neišlakė. Jau gaila išmesti vandenį. Reikia, nu parodyti. Daug aš parodysiu, kaip reikia atgal vandenį supilti. Nu, tas Rikis mūsų. Paro. Nu va, liko vandenuko. Paspaudžiu ir jisai subėga atgal. Tas pats visas... Nu, te, ger, mažylį tu. Gertuvė superinė. Nu va, tarkim, neišlakė. Spaudžiu. Vandenukas visas subėga atgal. Mes jo neprarandam ir užrakinu, kad neišbėgtų. Ir ant manęs užbėgtų. Nu, aš čia nesupyliu viso, nes viena ranka nepatogu. Ir viskas. Ir galima gertuvę neštis ir mašinoj palikti. Man idealu.